Trap. Sveiki visi, maži dideli, visokie raudoni, geltoni, visokie, kurie buvo atgoje, nebuvo atgoje. Labas! Taigi, šiandien jums papasakosiu, tiksliau ne šiandien, o dabar aš jums papasakosiu, kodėl verta važiuoti į atgoje ir kodėl aš noriu ten nuvykti ir nuvažiuoti ir viską padaryti atgoje, nes ten tiesiog labai įdomu ir dabar bus keli punktai ir jūs turėsite apsispręsti. Aš nesuprantu. Kada pradėt? Tai aš filmuoju. Gerai. Aš filmavau. Uiii. Balandžiai. Tu gali atsiriboti, nu kresti. No, skubėjo. Klausykitės. Aš jums Begin. Vykti atgą. Ir pasakysiu, kodėl, ką aš pasakiau. Ne, pasigailėsite. Aš norėčiau jums pašvardinti. Atgajoj renkasi patys? Ne. Kodėl aš noriu vykti atgą, pasakyti kelis. Jie tampa tau kaip broliai ir seserys. Nereikėtų. Kas as. Tikėtas pasak. Nei vieno žodžio. Parepok apie dabartinę situaciją. Tragedija. Komedija. Tai ne tragedija. Ir netgi nesužinosi. Gėda. Taip pat susipažinsit su Lietuvos istorija. Mav bambin. Nai. Sužinosit, kaip gyveno hipiai, senovės baltai. Kodėl aš sakau, tai jas pučia tam tiesiai į galvą kiekvieną dieną. Mielą dieną. Sveiki. Kitu laiko. Sveiki visi. Plaukai. Tarsi kitas, dar kartu. Paukas. Ne, nereikia ašarų.